Excuse me, I'm in charge of the security here. Please let me through. Kalbame su Expo 2020 parodos lietuvių sekcijos generaliniu komisaru Romu Jankausku. Paroda, kaip ir kiekviena iš didžiųjų Expo, trunka 6 mėnesius, bet tai yra tik tai finišas to didelio pasirengimo, kuris yra, kad šitas Lietuvos paviljonas ir visi kiti paviljonai čia stovėtų. Tai kaip atrodo tas sprendimas dalyvauti parodoje, kaip atrodo tas pasirengimas? Kiekviena tokia paroda prasideda pirmiausia nuo sprendimo, kur ji turėtų įvykti. Parodos, pasaulinės Expo parodos vyksta jau 170 metų. Pirmoji, kaip žinote, buvo surengta Londone 1851 metais ir tai tas Expo judėjimas prasidėjo anksčiau negu naujųjų laikų olimpinės žaidynės. Ir gilios tradicijos yra ir jeigu iš pradžių prasidėjo, galima sakyti, spontaniškai ir tos Europos valstybės pradžioje, Anglija, Prancūzija, vėliau kitos įsijungė, rengdavo tas parodas, kada sugalvoja, tai jau 20 amžiaus pradžioje, 28 metais buvo sudaryta pasaulinių parodų konvencija ir įsteigta organizacija jas koordinuojanti, tarptautinių parodų biuras su būstinė Paryžiuje ir būtent ten yra nusprendžiama, kada, kur, kokia paroda vyks. Panašiai kaip olimpinės žaidynės, taip ir pasaulinės parodos, dėl jų buvimo sprendžia visos konvenciją pasirašiusios valstybės, kurių yra dabar jau 170. Ir visos, būtų tai didelė ar maža valstybė, turi vieną vienintelį balsą. Ir vyksta generalinės asamblėjos, likus daugiau kaip 9 metams prieš didžiąją pasaulinę parodą arba 7 prieš mažesnę, tą vadinamą tarptautinę Expo parodą. Visos valstybės gali pateikti paraišką, norėdamos surengti tokią parodą, tačiau tam, kad tokią teisę gautų, turi praeiti įvairius atrankos etapus ir patekti į galutinį balsavimą, kur, kaip jau minėjau, kiekviena valstybė turi vieną vienintelį balsą, būtų tai 1,5 milijardo turinti Kinijos liaudės respublika ar 40 000 turinti maža salelė, ar Lietuva, ar Prancūzija, ar bet kuri kita valstybė turi tą vieną vienintelį balsą ir jų daugumos reikia tam, kad būtų nuspręsta vienur ar kitur tokią parodą surengti. Ir paprastai tas balsavimas dėl didžiosios parodos vyksta prieš 7 metus. Būtent dėl Dubajaus Expo 2020 balsavimas Paryžiuje vyko 13 metų lapkritį, o dabar, pavyzdžiui, jau žinoma, kas rungsis dėl teisės surengti pasaulinę parodą 2030 metais. Taigi Lietuva tada kartu su kitais balsavo už 20 metų geriausius adresus tokios pasaulinės parodos ir daugiausia balsų tada gavo būtent Dubajus. Dar ne tada prasidėjo valstybių pasirengimas. Pačios parodą nusprendusios organizuoti valstybės pasirengimas vyko jau ir iki to, ir ypač po to. Bet dalyvės buvo pakviestos būtent jau kitos valstybės dalyvauti, buvo pakviestos oficialiai 16 metų gegužės mėnesį. Ir tai buvo likę 4 metai. Lietuva, kaip ir turbūt dauguma kitų valstybių, iš karto neatsakė į šitą kvietimą. Praėjo maždaug metai ar net daugiau. Ir 2017 metų rudenį, kiek pamenu, tai buvo pati lapkričio pradžia ir čia Jungtiniuose Arabų Emiratuose tada su oficialiu vizitu lankėsi Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė ir tapo aktualus vėl šis klausimas, Lietuva dalyvaus ar ne. Ir 2017 metų lapkričio pabaigoje vyriausybė tokį sprendimą, kad Lietuva dalyvaus, priėmė. Kiekvieną kartą būna nelengva tą ryštis vyriausybei sprendimą priimti, nes tai yra ir finansiniai įsipareigojimai, ir didelė atsakomybė. Tačiau kol kas Lietuva nėra praleidusi nei vienos pasaulinės parodos po to, kai atgavo nepriklausomybę 1990 metais ir pirmą kartą tada dalyvavo 92 metais Sevilijoje. Tai nepraleido nei vienos didelės, nei vienos mažesnės Expo parodos ir visada tą sprendimą vyriausybė priimdavo, nors visada, galima sakyti, be išimčių, po ilgų
svarstymų, diskusijų ir priimdavo gana atsakingai. Tai sprendimas buvo 17 metų pabaigoje. Tačiau visus 18 metus dar tęsiasi diskusijos, kas konkrečiai turėtų daryti, kuri ministerija turėtų koordinuoti Lietuvos pristatymą. Dar buvo ir tokių minčių, o gal vis dėlto gal ir nedalyvauti. Gal tikrai šiais laikais, kai viską galima susirasti internete, tai velniam čia reikia tos fizinės parodos ir dalyvavimo fiziškai kažkur. Laimei, 18 metų pabaigoje vis dėlto tas svarstymų ir abejonių periodas baigėsi ir turėjom 19 metus. Per 19 metus buvo paskelbtas projekto konkursas, buvo parengtas projektas ir su pirma buvo pasirašyta sutartis su organizatoriais, gautas sklypas 15 arų dykumos smėlio ir buvo jau pasirengta viską pastatyti 20-aisiais metais ir 20-ųjų spalio 20 dieną turėjo atsidaryti šitą parodą. Na, dar vienus metus papildomai mums suteikė COVID-as, kadangi paroda bendru vėlgi tos pačios tarptautinio parodų biuro organizacijos narių sprendimu buvo nukelta metams, o ta procedūra vėl buvo labai įdomi, reikėjo, kad balsuotų visos balso teisę turinčios valstybės, teigiamai ir ar neigiamai, bet balsuotų ir ta procedūra COVID sąlygomis vyko mėnesį laiko, nes nebuvo galimybė sušaukti tą generalinę asamblėją. Visi turėjo tuos balsus apsvarstę atsiųsti į Paryžių ir suskaičiavus tuos balsus tapo visiškai akivaizdu, kad tikrai visi pritarė tokiam atidėjimui. Na, mes 20 metais pradėjom statybą čia, 20 metais paskelėme vidaus ekspozicijos konkursą ir tada buvo pradėta gaminti ir pagaminta ir su instaliuota 21 jau metais ir 21 spalio 1 šitą parodą prasidėjo. Koks pasidalijimas yra to darbų ir finansavimo tarp Lietuvos šiuo atveju ir parodos organizatoriaus tos šalies, kur vyksta paroda? Ką padarė Jungtiniai Arabų Emiratai, ką darė pati Lietuva? Ir Emiratai, ir Lietuva darė daug. Emiratams tai buvo pirma pasaulinė paroda, pirma šitam regione, taip vadinamam, artimųjų rytų, pietų Azijos ir Šiaurės Afrikos, Menasa regione, pirmoji tokia paroda. Ir aišku, jiems tai buvo naujas dalykas. Jie, turiu pasakyti, tikrai mokėsi iš ankstesnių parodų, jau rengėsi šitai ir patys lankėsi aukščiausių lygių ir valdovas Dubajus ir jo sūnus, koronuotas princas ir kiti lankėsi Milano parodoj, jų delegacijos lankėsi parodose ir Kazachstane ir anksčiau dar Korejoje pietų. Ir tikrai visus iš anksto tikino, kad pas juos visų tų klaidų, kurios pasitaikė anksčiau, nebebus, kad jie viską padarys daug geriau. Ir tikrai jie padarė gana gerai, tobulai turbūt neįmanoma padaryti, bet jie atsakingi už infrastruktūrą. Visiškai šitam dykumos gabale, beveik 5 kvadratinių kilometrų, 444 hektarai žemės, jie tiesiog visą tą dykumos dalį pakėlė ar nuleido, išlygino, atliko visus kasimo darbus, atvedė visas komunikacijas, nutiesė metro liniją, nutiesė kelius, pastatė pagrindinius teminius paviljonus, ekspo kaimelį gyventi žmonėms ir taip toliau, ir taip toliau. Dalyviai, kaip ir ankstesnėse parodose, taip ir čia gauna sklypą žemės. Jie turi tame sklype susiprojektuoti savo paviljoną. Jie turi suderinti tą projektą su gausybe vietos valdžių, nes paprastai visi ir Jungtiniai Arabų Emiratai neišimtis. Sakyčiau, perdėtai rūpinasi, tarsi šitas pastatas čia būtų statomas 100 metų ir tarsi čia bus gyvenama 100 metų. Ir tai yra svarbu, kad jis būtų tvarus, kad jis būtų patikimas, nes per tą pastatą praeina tikrai 100 tūkstančių žmonių, bet tikrai būna ir paprasto priekabelimo tiems projektams, bet vis dėlto šalis susiderina tuos projektus, toliau turi samdytis įmonės, jos vėlgi turi būti sertifikuotas čia. Tai valstybės atsakingos už tai, kad jos tiesiog susiprojektuotų, pastatytų ir paleistų tą paviljoną ir kad jis veiktų sėkmingai visą tą pusę metų, rinktų lankytojus. Na, mums šį kartą dargi ir didesnė užduotis teko, kad ir pasirengimas vyko ilgiau ir turėjome atlaikyti tuos visus, reiškia, su COVID, su
susijusius rūpesčius. Aišku, organizatorių išlaidos yra milijardinės, dalyvių išlaidos yra milijoninės. Lietuvai tai atrodo, kad labai brangus yra tas dalyvavimas, taip, jis yra brangus. Įsirengti paviljoną, jį operuoti visą tą pusę metų ir taip toliau tikrai kainuoja keletą milijonų, bet jis, tas mūsų biudžetas yra vienas mažiausių lyginant su kitom čia dalyvaujančiam valstybėm. Yra svarbu tai, kad kuo toliau, tuo sunkiau yra ne tik Lietuvoje, bet ir visam pasaulyje įtikinti vyriausybės, kad tos investicijos yra tikrai reikalingos, nes visi reikalauja rezultato šiandien čia ir dabar. Šitų parodų yra paskirtis ir pobūdis šiek tiek kitoks ir jų tas rezultatas tikrai nebus nei šiandien, nei dabar, bet manau, kad nedalyvauti ten, kur dalyvauja visas pasaulis, būtų taip pat neišmintinga ir neatsakinga. Esate tikras veteranas Expo parodų, esate dalyvavęs jau 8, o 7 iš jų buvot generalinis komisaras. Tai kuo skiriasi tos parodos tarpusavį, tiek galbūt organizatorių požiūris, dalyviai, kurie ateina tenai, lankytojai, kurie ateina tenai ir šalių požiūris tam tarpe, kiek skiriasi Lietuvos paviljono prisistatymas? Aišku, kad kiekviena šalis yra savita, skirtinga, bet darydamos tą patį formatą, tą patį reiškia renginį, jos daug ką turi daryti labai panašiai ir tiesiog negali peršokti tų standartų ar tų formato reikalavimų, kuriuos kelia būtent Expo parodos organizavimas. Šitos parodos skirstomos į keletą tipų. Tai yra pasaulinė Expo paroda ir kitos tarptautinės Expo parodos. Skirtingai negu olimpinės žaidynės, kurių labai aiškus yra tas algoritmas, kada kurios ir kur vyksta žiemos vasaros, kas 2 metai, ir tai COVID-as pareguliavo šiek tiek, bet pasaulinės parodos pradžioje buvo visiškai chaotiškai ir spontaniškai rengiamos, o po to, reiškia, formavosi tradicijos ir galų gale 21 amžiai tik tai susiformavo tokia galutinė kol kas tradicija, kad kas 5 metai vyksta viena pasaulinė paroda ir tarp 2 Expo pasaulinių parodų vyksta viena tarptautinė Expo paroda. Ir nebūtinai tai turi būti po 2,5 metų, gali būti po 1 ar po 4 metų, po didelės parodos vyksta dar viena maža tarptautinė Expo paroda, kuri praktiškai nesiskiria daug kuo, tik ji trunka 3 mėnesius, ne pusę metų, o 3 mėnesius, ir labiau specializuota tema, taip sakoma, nors irgi diskutuotinas dalykas, ir joje valstybės neturi galimybę statytis atskirus pastatus, o tiesiog gauna organizatorių pastatytą kompleksą, kuriame įsirengia savo paviljonus. Turėjo būti iškart po šitos vykti Argentinoje. Argentina dėja laimėjo teisę surenkti, bet po kurio laiko pranešė, kad nebesugebės surenkti. Ir dabar tarp 20-ųjų, kuri vyksta 21-22 ir tarp 25-ųjų, tos vadinamos tarptautinės Expo dėja nebus. Koronavirusas kaip pakeitė visą šitą masinį renginį be to, kad jis buvo atidėtas? Su kuo tenka susidurti šitoje parodoje, su kuo netekdavo susidurti kitoje parodoje dėl to? Na, tai pirmiausia pats atidėjimas. Pats parodos atidėjimas, jau šiek tiek minėjau, kaip jis ilgai užtruko, kad buvo bandoma išgauti visų dalyvaujančių, net nedalyvaujančių, bet konvencija pasirašiusių tos tarptautinės organizacijos narių balsus. Nereikalingi visi, bet man atrodo, sprendimui pakeisti reikalinga 2/3 ir kiek teoriškai balsų, bet buvo absoliuti dauguma, aišku, suprato ir nesunkiai tą padarė. Kitas dalykas buvo pats laiko faktorius. Buvo pasiruošta, kai kurios valstybės jau buvo galėjo, ir Lietuva, aš manau, buvo labai arti to, kad galėjusi būtų atidaryti paviljoną 20 metų spalio mėnesį, o atidarė 21. Tai žinoma, tie metai tai jie ir padėjo, bet kartu tam tikrų problemų atsirado ir su tuo, kad tarkim, kad ir tos pačios medinės konstrukcijos, kurios buvo jau sumontuotos 20 metų vasarą, jos tiesiog per metus jau pasikeitė išvaizdą, ir jeigu tai būtų atsidarę 20 metais, jau po 1 metų atrodė kiek kitaip. Bet tai čia mažiausiai trikdžiai. Iš tiesų darbai, kaip sakiau, buvo sulėtėję, bet niekada nesustojo. Daugumo
atveju dirbo vietinės kompanijos, vietinė darbo jėga, kuri daugiausiai yra iš būtent šito regiono. Lankytojų prasme mes tikėjomės, kad iš tikrųjų vargu ar galės atsidaryti jau 21 metais. Jeigu 20-ais dar atrodė, kad gali, bet 20-ais kuo toliau, tuo labiau atrodė, kad gali būti problemų. Ir pavyzdžiui, žmonės, kurie dirbo Abu Dabyje, pavyzdžiui, ambasado žmonės, mes kiekvieną dieną bendraudavom su statybininkais ir statybos vyko, o žmonės už 150 km jie dar iki paskutinio mėnesio, likus dar abejoja, sako, negi atsidarys, tai kad pas mus viskas izoliuota, mums įvažiuoti reikia izoliuotis, reikia testų ir panašiai. Tai Dubajus tikrai buvo labai šita prasme atviras, beje ir saugus, tikrai atveju buvo neįtikėtinai mažai ir tikrai viskas gana vyko sklandžiai. Šalia buvo labai drastiškos priemonės, tarkim, Abu Dabio Emirate ir Abu Dabyje ir rezultatai turbūt visiškai panašus. Pirmie 3 mėnesiai buvo tikrai labai skaitlingi, labai gausus ir lankytojų. Šiek tiek, aišku, pasikeitė geografija šalių apsilankančių. Buvo planuojama ir tikimasi, kad bus dauguma atvykusių iš kitų šalių. Aš matau, kad vis dėlto absoliuti dauguma yra iš Jungtinių Arabų Emiratų ir iš aplinkinių kai kurių valstybių, bet tikrai ne iš viso pasaulio. Iš tikrųjų, lankytojų skaičius labai daug, na, žinoma, irgi nukentėjo. Buvo tikimasi 25 milijonų, dabar, jeigu neklystų į pusėjus parodai, yra sulaukta ar 7 ar 8 milijonai. Tai yra, na, sudėjus vis tiek turbūt gausis 15, 18 geriausių atvejų, bet ne 25. Bet ta kiekybinė prasme, kad iš kokybinė, iš kokių valstybių, iš kur, tai tikrai yra labai sumažėję srautai iš kitur ir dominuoja vietiniai lankytojai, arba atvykimas iš kitur yra tikrai ribotas. Esame čia sausio mėnesį ir tikrai paskutinės savaitės daug paviljonų, kuriam laikui užsidaro, atvejai fiksuojami, kiekvienas darbuotojas, kiekvienas gidas yra prašomas rečiausiai kas 2 dienas, 2 paras pasitikrinti ir atsiradus atvejams yra izoliuojamas ne tik užsikrėtusysis, bet ir turėję kontaktą. Tai žodžiu, tikrai tokių problemų dabar jau yra daug. Ir dar viena problema gamtinė. Aš paskutinį kartą mačiau čia lietų prieš 3 metus, vieną dieną lyjo lapkričio mėnesį, o dabar naujųjų metų naktį ir dar kitą naktį ir dieną siautusios liūtys tiesiog nusiaubė ne vienos šalies paviljoną, neveikia kurį laiką ir Vokietijos, ir Prancūzijos, ir Švedijos, Slovakijos, Belgijos, Rusijos, kitų šalių paviljonai ir mes taip pat šiek tiek nukentėjome, bet tikėkimės, kad viskas bus atstatyta ir kai kurią techniką dar teks gaivinti. Kaip minėjot, šitoj parodoj didelė lankytojų dalį sudaro arabai, musulmonai. Parodoj Kinijai vyravo absoliučiai kinai ir kitose parodose matyt vis tiek yra ta dalis vietinio regiono žmonių. Kaip atskiriasi tie patys lankytojai, kas jiems įdomu Lietuvos paviljone, ką jie nori sužinoti, kokie tie atskirtumai tarp parodų? Azijos šalyse iš tikrųjų tos auditorijos būna labai vienalytės. Dauguma lankytojų Japonijoje japonai, Kinijoje kinai, Korejoje korejiečiai, Kazakstane kazachai. Bet skaičių prasme taip pat, sakykime, Kinijoje buvo absoliučiai rekordinis lankytojų skaičius, 73 milijonai apsilankė per 6 mėnesius ir iš jų net 6 milijonai Lietuvos paviljone, sunku patikėti, bet per tą pastatą perėjo 2 Lietuvos. Japonai, žinoma, išsiskiria savo mandagumu ir kartais nesupranti, ar tikrai tuo žavis ir džiaugiasi, ar tiesiog reiškia savo mandagybės ir jiems viskas yra be galo puiku ir nuostabu. O ką jie galų gale galvoja, tai sunku ir pasakyti, bet pamenu, toks buvo ir dabar yra tokia tradicija turėti antspaudus ir turėti pasus ir rinkti paviljonus antspaudus. Europos Sąjunga, tada mes buvome ką tik tapę nariais ir gegužės mėnesį minint Europos dieną išleido specialų pasą ir jame buvo klaida, tai lietuviškam tam puslapėlį apie kiekvieną šalį buvo kelios frazės, keli faktai ir Lietuvos buvo pasisveikinimo labas ir padėkos ačiū ir buvo sukeista vietomis, tai visi atėjai paviljoną labai detaliai sekdami instrukciją, sakydavo ačiū, išeidami labas, bet iš tikrųjų tai labai tokia mandagi
Ir labai šilta publika, labai mėly žmonės, bet galbūt jie kartais ir ne, ko nors nesupratė, arba kas nors, jeigu jiems ir nepatinka, niekada to neparodys ir nepasakys. Tai Kinijoje, aišku, ta publika daug tokia reiklesnė, agresyvesnė ir jie tikrai nori viską pačiupinėti, nori viską išgauti, nori visur viską ypatingai anspaudą, tai būtinai privalomai kiekvienas turi gauti. Ir ant tos stebuklo plytos, kurią buvome nuvežę iš katedros aikštės, kiekvienas turi pastovėti ir visi labai aktyvus, kartais net ir įkyrus, kartais ir gerąją prasme, bet tiesiog žmonės labai žengeidus, labai besikabinantis už visko, ką turi ir gali pamatyti. Kiek pamenu, Lisaboną, aš ten mažai buvau apsilankęs tik tai ir buvo ten vienas filmas įgarsintas, bet kiek ten pastebėjau, tai buvo ir kiek po to girdėjau, labai buvo didelis impulsas mokykloms. Ir čia beje irgi jaunimas mokyklos yra atvežami iš ryto ir dar prieš atsidarant parodai. Išnaudojamas tas laikas Lisabonoje, neklystu, buvo net paprašyta pratesti tą parodą dar mėnesį ir ar suplanuota taip jau buvo, kad visą rugsėjo mėnesį iš visos Portugalijos visos mokyklos važiavo ir buvo labai tiksliai didelė tokia investicija į ateitį, nes tie, kas besimokydamas mokykloje ir apsilankęs toj parodoje, pamatė tikrai daug įdomių dalykų ir buvo didelis užtaisas ateičiai. Beje, pavyzdžiui, 25 metais paroda vyks Osakoje. Tai tas sumanimas, užsispyrimas, kad vėl įvyktų Osakoje, gimė dviejų žmonių, galima sakyti, galvose. Tai buvusio ekonomikos ir prekybos ministro ir kito Nobelio premijos laureato mokslininko, kurie būtent apsilankė Osakoje 70 metais vykusioje parodoje, būdami 9 metų vaikai. Po to jie užsispyrusiai stūmė tą idėją, kad būtinai turi dar jie patys suorganizuoti ir jiems tas pavyko. Jie laimėjo teisę surengti 25 metais Osakoje tokią parodą. Tai vaikai yra didelė taip pat vertybė šita prasme ir jiems tai yra didelė vertybė turėti savo šalį ekspo parodą. Na, žinoma, kad uždaroms valstybėms, uždaresnėms galbūt, taip pačiai Rusijai, bet buvo čia, jie kelis kart pretendavo ir nesugebėdavo laimėti, bet aš įsivaizduoju, kokiam nors Jekaterinburgė, kaip jie ten norėjo, kad įvyktų paroda, irgi būtų turbūt didelis sprogimas, kad tiek žmonių, bet aišku, ten turbūt mažai kas galėtų atvažiuoti. Beje, Sovietų Sąjunga buvo laimėjusi teisę surengti parodą pasaulyje 67 metais. Ir jie tada norėjo paminėti spalio revoliucijos metinės 50-asias ir ten, žodžiu, labai jau. Ir jie laimėjo, tą teisę iškovojo ir po to atsisakė, išsigando, kad reikės matyti labai daug saugumo kariuomenės ar ten dar kažko, kaip ten maždaug apsaugoti savo žmonės nuo vakarų įtakos ir atsisakė tos. Ir tada labai sėkmingai surengė tokią parodą tais metais Kanada. Antrą vietą buvo laimėjusi. Kanadoje tada kaip tik Monrealyje vyko ypatingai sėkmingai ir paroda ir buvo pasinaudota Sovietų Sąjungos nesugebėjimo ar nenoru padaryti. Bet vėlgi Italijoje buvo galbūt jau tarptautiškesnė ta auditorija, tikrai ne vien italai, kurie iš pradžių šiek tiek vengė ir protestavo prieš šitą parodą, nes kurį laiką jie buvo maitinami turbūt pažadais, kad ekspo paroda yra labai protinga investicija ir kad čia labai išauks ekonomika ir čia labai atsigaus šalis. Nieko panašaus neįvyko, buvo investicija kaip investicija ir reikalavo daug pinigų ir iš karto tą pačią dieną niekas neatsipirko. Bet iš pradžių buvo netgi tokių masinių protestų, to reiškia bangų, kad žmonės nėjo į tą parodą. Tai antrą parodos pusę, antrus tris mėnesius reiškia, buvo perpildytas lankomumas. Visi italai norėjo pamatyti tą parodą. Bet ten atvykdavo tikrai daug iš kitų Europos valstybių. Pavyzdžiui, iš tos pačios Šveicarijos traukinių atvažiuodavo šimtai žmonių ar tūkstančiai iš kitų valstybių. Ir tikrai buvo gana europietiška, gana tokia vėlgi paroda įdomi. Kazachstanas buvo ta mažesnė paroda Astanoj, kuri vėliau persikrikštėjo į Nursultaną, bet iš tiesų lankytojų buvo tikrai mažoka ir tie patys buvo tikrai daugiau iš tos pačios šalies. Tikrai Dubajui ar Šanchajui ar kitam tokiam pasaulio centrui yra lengva surinkti daug tų žmonių. Jau kažkuriam atokesniam miestui būtų sudėtinga. Manęs klausia, kada Lietuvoje galėtų būti. Aš manau, kad būti galėtų, bet
turėtume dar palaukti, nes su pirma infrastruktūra, aišku, turėti ir viešbučius, ir oro uostus, ir visa kita būtų sudėtinga. Tarptautinė tikrai galėtume. Jeigu norėtume, tikrai galėtume surenkti tą 3 mėnesių parodą, bet pasaulinę parodą būtų tikrai nepaprasta. Rinkdami gabalėlius Lietuvos, lietuvišką paveldą enciklopedijai gabalėliai Lietuvos LT, esam susidūrę su ne viena vieta, kuri yra susijusi su buvusiam pasauliniam parodom. Pavyzdžiui, gabalėliai Lietuvos LT straipsnė apie Niujorką yra Jogailos paminklas, kuris stovi Niujorko centriniam parke, jis yra iš 39 metų pasaulinės parodos Niujorke. Taip pat prie Vatikano paviljono 64 metų parodoje stovėjo paminklas sukurtas Vytauto Kazimiero Jonyno ir jisai dabar yra lietuvių vienolyne, Kenebunkporte, Meine, vaizduoja trigubą bažnyčią. Ir taip pat ne per seniausiai Vytauto paminklas iš 39 metų parodos buvo pastatytas Vilniuje. Ar yra kažkokių planų dėl šios parodos, dėl šios ekspozicijos, kur tai galėtų būti galbūt rodoma ar ši čia, ar Lietuvoje, ar laikinai, ar visam laikui? Ir apskritai dėl viso šito ploto, kas bus su juo čia Dubajui, kai ta paroda pasibaigs? Aš gal irgi norėčiau šiek tiek papildyti nuo istorijos, tai iš tiesų tų gabalėlių Lietuvos yra ir daugiau išsibarstę ir surinkta. Ir tas pats minėta Monrealio paroda buvo Mikėno pirmosios kregždės ir dabar stovi Vilniuje prie Nacionalinės dailės galerijos. Bet sugrįžta daug eksponatų iš tos pačios 39 metų, 40 Niujorke į pačią Lietuvą. Ir Čiulionio muziejoje Kaune yra daug tų eksponatų ir Nacionaliniam muziejui. Na, savotiškai turbūt viskas, kas vyksta pasaulinėse ekspo parodose, viskas tampa anksčiau ar vėliau istorija. Tiesiog jau prasidėjus parodai galima sakyti, kad jau tapo istorija. Bet ne taip seniai po tos pačios parodos Šanchajuje buvo pasaulinių parodų biuras, reiškia, pritarė tokiai iniciatyvai ir palaikė šiuo atveju Kiniją, kad Šanchajuje būtų įsteigtas pasaulinių parodų muziejus, ekspo muziejus. Ir dabar jau po kiekvienos parodos metu kažkas iš kiekvieno paviljono yra surenkama ir keliauja į tą pasaulinių parodų muziejų Šanchajuje. Yra didžiulis pastatas, yra didžiuliai archyvai. Savo metu jie išleido turbūt daug pinigų ir supirko labai daug dalykų kažkada eksponuotų parodose ir tikrai turi labai turtingą kolekciją. Ir ten yra ir Lietuvos taip pat iš ankstesnių parodų kai kurie eksponatai ir dabar jau kiekvienoje tokioje parodoje tas pasaulinis parodų muziejus dirba, turi savo paviljoną čia taip pat, dirba, vaikšto, žiūri, tarėsi, ką galbūt galėtų perimti ir saugoti ten. Bet aišku, valstybė pati irgi turėtų ir galėtų pasirūpinti, ką išsaugoti ateičiai. Vėlgi turime pavyzdžių iš kitų valstybių, taip pat Jungtiniai Arabų Emiratai savo paviljoną, kuris stovėjo Šanchajuje, jie persikėlė į Emiratus ir perstatė pas save. Azerbaidžanas persikėlė savo paviljoną iš Milano į Baku. Pavyzdžiui, Jungtinė karalystė savo dalį, esminę savo paviljono Milane dalį persikėlė į savo botanikos sodą karališkai į Londone ir bent jau tais metais lankomumas to sodo išaugo 2 gubai. Ir daug tokių pavyzdžių yra, kada paviljonas po to perkeliamas, yra kažkur perstatomas ar kažkam kitam panaudojamas. Žinoma, kad tai kainuotų. Tai kainuotų papildomai ir tam reikėtų vėlgi lėšų, reikėtų atsakingo operatoriaus, atsakingo požiūrio. Pagal tvarką, pagal taisyklės, kurios mes vadovaujamas įrengiant šitas parodas. Šalis pasibaigus parodai turi tą sklypą žemės atlaisvinti ir palikti taip, kaip jie jį rado. Paskutinės šitos parodos yra papildyta taisyklė vienu pusę sakinio, kad turi atiduoti organizatoriui sklypą tokį, kokį rado, jeigu nesusitarė kitaip. Na, ką tas reiškia, jeigu nesusitarė kitaip, tai žinoma, gauname pasiūlymų, bet dar nėra jokio tokio sprendimo ir pagrįsto finansiškai, kad iš tikrųjų jis realiai būtų įgyvendintas. Tai yra
suprantate, kad jeigu pastatą ir toliau eksploatuoti, tai tiesiog vėlgi reikalingos lėšos, reikalingas vien šito mūsų pastatėlio aušinimas vasaros mėnesiais karštais, iškai čia bent rugsėjai, spalį, kainavo maždaug po 10 tūkstančių eurų vien elektros sąnaudos. Ir aš manau, kad kai kurios eksponatus bandysime rasti jiems vietą Lietuvoje, bet matyt, kol kas yra tokia jų paskirtis yra žavėti ir džiuginti žmonės būtent tuos 6 mėnesius. Reikia džiaugtis kiekvieną dieną ir maksimaliai stengtis ją panaudoti, kad kuo daugiau žmonių čia atvyktų, kad kuo daugiau renginių čia įvyktų, kad kuo daugiau įspūdžių paliktų ir tiesiog, kad kuo labiau būtų aprašyta. Na, pavyzdžiui, aš nežinau, blogas tai pavyzdys ar ne, bet Hanoveryje, kai buvo Lietuvos paroda, tikrai buvo vienas iš įspūdingiausių, gal net projektų, namas geltonas ir jis, kiek žinau, tebe stovi ir dabar, nesurasdamas jokio pritaikymo ir jokios paskirties. Tai galbūt geriau yra kartais, na, tiesiog kaip ir numato sąlygos, susivartoti ir būti perdirbtam ir tiesiog sutvarkytam taip, kaip tai numato taisyklės. Tai yra būtent po parodos. Vėlgi, kad ir šitame pastate, išskyrus pastatą ir išskyrus jo įmantrą medinę konstrukciją, kurią turbūt, manau, būtų pigiau Lietuvoje iš naujo surinkti pagal projektą, negu vežti atgal ir permontuoti, bet visa kita yra labai paprastos medžiagos, visa audio, video įranga yra nuomota, virtuvės įranga nuomota, aišku, kad visi tas materialinis turtas, baldai, eksponatai, jie visi sugrįš į Lietuvą ir bus panaudoti kažkur, bet na, galbūt jie nėra tokie unikalūs, yra labai gerai reprezentuojantis Lietuvos baldininkų gamybą, bet nėra. Baldai, kurie, sakykime, 37 metų parodoj Paryžiui stebino autentiškų Lietuvos baldininkų rankų darbo ar panašiai, tai jų ir kitokia paskirtis. Iš tikrųjų, Jungtiniai Arabų Emiratai ir visos šalis, kurios čia dalyvauja, surengė nuostabų renginį, net sunku įsivaizduoti nepabuvus Expo parodoj, kiek čia vyksta kiekvieną dieną visko ir mes patys čia esam jau 8 dieną ir paskaičiavom, kiek dar apėjom paviljonų, tai dar tik tai kokį ketvirtadalį, tai kas gali tame sudalyvauti, tai kviečiu sudalyvauti. Jeigu kažkas tai žiūri gerokai vėliau, tai na, šito laikino gabalėlio Lietuvos galbūt jau ir nebėra, bet tų gabalėlių Lietuvos po visą pasaulį yra šimtai ir gerokai virš tūkstančio. Todėl kviečiu lankytis enciklopedijoje gabalėlėlietuvos.lt ir pažiūrėt, kas yra susijusio su Lietuva ir Lietuvos istorija, būtent ten, kur jūs keliaujat, ar gyvenat, ar lankotės. Ir jeigu jūs domina daugiau va, tokių pasakojimų iš viso pasaulio apie tai, kas yra lietuviško tose vietose, kviečiu sekti šitą YouTube kanalą, tokių interviu bus gerokai daugiau.